Mėly žiūrovai, tai, kad mes važiuojame šiame automobilyje, turbūt nėra nieko nuostabaus. Bet kad jūs žinotumėt, kaip šis automobilis yra varomas, tiesa, jame viduje dega lemputė, degalų trūksta, o tie degalai šiame automobilyje yra, pasakys gal jo vairuotojas, aliejus. Atrodo, galime jausti šiame automobilyje kaip grūzdintuvėje, liaudiškai vadinamoje fritiūrinėje. Ir aš noriu pasisveikinti su mūsų šio ryto svečiais. Tai yra keliauninkai, jauni keliauninkai, kurie pusę Europos, štai čia matome, kiek pravažiavo su aliejumi varomu automobiliu. Sveikinuosi su Laurynu, labas rytas, su Živile, labas rytas, su Algirdu, labas rytas ir su Jonu. Ir su jais pokalbis iš karto po 8 žinių, bet prieš tai, kadangi, kaip sakiau, dega degalų kuro ženkliukas, akivaizdu, kad degalų trūksta, mes turime aliejaus, šviežias, nepanaudotas. Pats pigiausias, pats paprasčiausias. Ar tikrai aliejus? Galit paragauti. Pabandom, palaikom, bent pagal kvapą tikrai aliejus, pabandom dar taip. Aliejus, tikrai aliejus, atrodo nenunuodijo manęs. Mes pabandysime į informaciją vagims. Aš nežinau, kaip tai yra įmanoma, jūs vaikinai turėsite tai papasakoti vėliau, štai išbėgo jau dalis aliejus. Aš noriu vienintelės ekipažo merginos paklausti, kaip 6000 kilometrų aliejumi varomų automobiliu? Labai paprastai, tiesiog pilam ir važiuojam. Ar tas automobilis turi būti kaip nors kitaip valdomas? Gal jį dažniau neįprasta reikia stumti, kai jis varomas aliejumi? Pastumti teko gal kelis kartus, bet šiaip be problemų, visi 6000 kilometrų. Laurynai? Ne Laurynai, tai yra Jonai. Jonai, ar tu visą laiką vairavai šį automobilį? Jo, teko jį vairuoti. 6000 kilometrų? Jo, 6500 kilometrų iš tiesų. Kai jūs važiuojate, koks po jūsų kvapas? Keptų blynų arba bulvių priklausomai nuo to, kur buvo aliejus senas panaudojimas, nes mes važiavam senų aliejumi jau panaudotų, ne naujų, tai toks kvapas ir būdavo. Bet šiaip automobilyje viskas veikia. Kondicionierius, langai, variklis, viskas ir vien tik aliejų. Viskas, kas buvo, arba veikia, arba ne. Mes kondicionierius iš vis neturėjom, buvo šiek tiek karšta. Bet iš tikrųjų gerai viskas. Tai žodžiu, mes turime 100% ekologišką automobilį? Taip, visiškai. Kągi, aš manau, kad mes pratęsime pokalbį kiek vėliau su jumis studijoje. Iš tiesų automobilis veikia, kvapo jokio, galbūt tai yra naujas būdas ir nauja idėja jums keliauti kasdien ekologiškai į darbą. Susitiksime labame ryte po nedidelės pertraukėlės. Iki. Taigi, jau mano pristatyti keliautojai ir aliejumi varomo automobilio vairuotojai Algirdas Šimkūnas ir Jonas Karklys vėl mūsų studijoje. Sveiki. Labas rytas. Tai aš manau, kad mes, kai buvom lauke, reikėjo pasakyti, šiaip jau perspėti, kad reikia paruošti automobilį, kad būtų galima jį įpilti aliejų. Nereikėtų dabar kokiam nors neatsargiom vairuotojam įsipilti aliejaus. Kaip jį reikia paruošti? Na, tai pirmiausia reikia dyzelinio automobilio. Į benzininį automobilį pilti aliejus negalima. O šiaip viskas yra labai paprasta. Aliejus gali būti naudojamas kaip ir dyzelinas, tiesiog reikia specialaus pakaitinimo prietaiso, kuris pakaitina aliejų ir tada aliejus puikiai dega, galima važiuoti. Tiek. Kaip manot, kiek, tarkim, paprastą dyzelinį automobilį, norint padaryti pusiau dyzelinių, pusiau aliejinių, kiek tai gali kainuoti? Kainuoja tai apie 1500 litrų pati sistema. Yra įmonė, kuri tai daro Lietuvoje, montuoja. Ir jūs norit pasakyti, kad paskui nemokamai praktiškai gali važinėti? Tas praktiškai tai negalima taip sakyti, kadangi iš tos pačios įmonės galite jūs nusipirkti aliejus, jis kainuoja 2,51 litras, bet tai yra daug pigiau negu kad dyzelinas. Juolab netgi parduotuvėse dažnai galima nusipirkti to paties gero, jau net filtruoto, net ne tai, kad filtruoto, naujo aliejaus. Tai galite tikrai pakankamai pigiai važiuoti ir dar neteršti aplinkos prie to pačio. Bet jūs aliejus nepirkot, bent jau tai prašėte savo bloge iš kelionės, beje kelionė buvo į Balkanus, tai įveikėte kažkur 6000 kilometrų, jeigu neklystu, ir kaip tik matome jūsų kelionės įspūdžius ir nuotraukas, apie tai dar šiek tiek vėliau. Ar jūs važiavote panaudotu aliejumi? Pagrinde važiavome tuo naudotu aliejumi, kurį mes gaudavome iš kavinių. Pakelėse kavinės, kurios pardavinėja
keptas bulvytės, kažką tokio, kur daug reikia aliejaus, tose gruzdintuvėse naudojamas jisai, mums konkrečiai iš tenais ir duodavo tą aliejų. O Bulgarijoje ir Rumunijoje yra truputėlį sudėtingiau dėl to, kad tenais jiem nėra privalu to aliejaus atiduoti utilizavimui arba kažkur priduoti. Todėl jie pila visą panaudotą aliejų kanalizaciją. Bet mums pasisekė, kadangi vienas prekybos tinklas mums, galima sakyti, tokią parodė akciją, kad aliejus kainuoja kažkur ten apie 3 litus, net galbūt pigiau šiek tiek. O kaip beje su panaudotu aliejum, ar jį reikia irgi kažkaip paruošti tam, kad automobilis pajudėtų? Paprasčiausiai reikia filtruoti, kadangi neliktų jokių smulkių likučių jo ir tada galima pilti tiesiai į baką. Jūs norite pasakyti, kad toks automobilis, jo galingumas, jo greitis ir visa kita nesiskiria nuo varomo dizelių? Taip. Nesiskiria visiškai. O su užvedimu yra šiokių tokių problemų? Su užvedimu tai čia yra kaip su dujom, reikia užgesinti variklį naudojant dizeliną, tam yra specialus labai mažas bakelis ir užvedant reikia vesti ant dizelino, o paskui naudoti tik aliejų. Kaip manot, lietuvišką žiemą toks automobilis iškestų aliejų varomas? Taip, nes Lietuvoje jau yra daug tokių automobilių, kurie važinėja ir po Vilniaus gatves, taip kad galima ir žiemą, ir vasarą naudoti. Aplankėte kiek valstybių? 13. Ar toje 13 valstybių jūs žiūrėjo kaip į keistuolius, kai jūs prašydavot aliejaus ir jį pildavote į automobilio baką? Taip. Kažkiek kaip ir keistuolių žiūrėdavo, bet pagrindė būdavo taip, kad žmonės pagalvodavo, kad mums reikia dizelino arba benzino. Todėl sakydavo tankštelė, ten 5 km ar petrol station, kažkur tai visada mus toliau pasiūsdavo važiuoti. Bet kai aiškini, pasidarėm netgi tokių pieštinių paveiksliukų, kokio mums čia to aliejaus reikia ir tada jau lengviau būdavo šiek tiek. O beje, yra skirtumas iš tiesų, koks aliejus? Jūs galite su alyvuogių aliejumi važiuoti lygiai taip pat, tik tiek, kad jis brangus? Taip. Ir dar yra toks niuansas, kad rapsų aliejus yra pats tinkamiausias, bet jo, kaip žinia, Balkanuose netaip gerai galite, netaip greitai gausi, todėl saulėgrąžų irgi puikiai tinka. Tai jums buvo idealu, kadangi net ir savo tuose blogose prisiminimuose rašėte, jog keliaujant po Vengriją, po Serbiją, ištisi aguonų laukai, tai praktiškai svajonė. Saulėgrąžų laukai aliejinio automobilio vairuotojai, praktiškai tikra svajonė. Taip. Ar buvo nuotykių, kai, matot, kad jau reikėtų aliejus, o benzino kolonėlė, kad ir yra, bet nėra aliejus, kad teko stumtis, kad, automobilis persisotino, persigeria aliejus ir nenorėjo važiuoti? Buvo įvairių problemų su automobiliu, kadangi išvažiavam su senu Citroenu, nebuvom iki galo tinkamai paruošę, tai turėjom visokiausių nuotykių, teko aplankyti ir keletą servisų, kur atliko mums remontus, o taip viskas pakankamai sekėsi gerai. Servisuose jam buvo staigmena toks automobilis? Na taip, išvydę meistrai iš langelių kiekį po gaubtų variklio, tai buvo tikrai keista jiems, neįprasta, bet susitvarkė su bėdom. Bet iš kur jūs šitą idėją patys pasigavote važiuoti su aliejumi varomu automobiliu? Mes kažkiek tai buvom anksčiau girdėję, skaitę apie tokį būdą keliavimo, bet konkrečiai šiai kelioniniai, tai mūsų kolega Laurinas pasiūlė taip pakeliauti, nes vis tiek svarstėm, kaip mums čia pigiau pavažiuoti, taupiau, plus dar ekologiškai ir daug įdomiau. Tai būtent Laurinas pasiūlė, sako, gal reikėtų pasidomėti truputėlį, kaip čia galima perdaryti automobilį, kad aliejumi važiuotume ir vos nemokamai gautus. O Jonai, iš tiesų jį vairuoti yra tas pats, kas šiaip paprasta dizelinį automobilį, ar vis dėlto yra tam tikrų niuansų, švelniau reikia elgtis? Ne, viskas lygiai taip pat. Tik tai jau dėl pačio automobilio, kuris turėjo šiek tiek gedimų, tai buvo kiek sudėtinga įvairuoti. Bet šiaip, naudojant aliejų, viskas yra įprasta taip pat. Žodžiu, tikrai įmanoma keliauti ekologiškai. Taip. Šiek tiek kelionės įspūdžių, matome įspūdingi vaizdai, 13 valstybių, Balkanai. Kas labiausiai patiko? 1, 2, 3. Albanija. Labiausiai patiko Albanija. Ten praleidom daugiausiai laiko, netgi 3 dienas. Tiesa, 2, galima taip sakyti, iš jų priverstinai. Kadangi automobilį reikėjo tvarkyti truputėlį ilgiau negu 10 minučių. Tai tiesiog taip
užstrigome, o prieš tai dar atvažiavome pas Vidmantą Ruplį, esame labai dėkingi už apgyvendinimą, ES dirbantis žmogus šiuo metu, tuo metu buvo Albanijoje, rengė projektus ir vis apgyvendino, o toliau važiavome, truputėlį sugedome, tvarkėmės tą mašiną, bet kurortinis miestelis, paplūdimys, viskas vietoj, taip kad tikrai labai įspūdinga. Pietinė dalis iš vis tokia graži, kad net neįsivaizdavom, kad Albanijoje gali būti taip gražu. Pagrindinis tos pačios vos negražiausios, gal tokios, galima taip sakyti, nuotraukos, ir buvo Albanijos paplūdimiai, tie balti akmenys, žydra jūra, ką jau kalbėti apie dangų žydrą, ir kalnai, didžiuliai kalnai. O kurioje šalyje dažniausiai gamino aliejų? Po truputį, daug kur po truputį. Nebuvo lengva visur jo gauti, tai sunku pasakyti, kur lengviausia. Kai kur duodavo iš karto, kitur reikėdavo padiskutuoti, paprašyti ilgiau. Šiaip visur duodavo beveik. O kiek dabar namuose, kokiam tamsiam kambarėlį, ar kur esat prisikaupę aliejus atsargų? Ne, atsargų nelaikom, nes dabar užsiemam mokslais, nėra kada keliauti, tai automobilis stovi. Bet į studijas nuveža į universitetą. Nuveža. Į universitetą nuveža ir dabar jau ruošiamės dar vienai kelionė, kadangi mokomės Vilniaus universitete ekonomikos fakultete ir kaip tik dabar švenčia mūsų fakultetas 70 metų jubiliejų, tai pažadėjome apsukti tokį ratą aplink Lietuvą, aplankyti įspūdingiausias Lietuvos vietas tą progą. Ir ekonomiškai, bei ekologiškai. Taip, tai abejo. Kągi, ačiū Jums už pokalbį. Gerų kelionių su aliejumi varomu automobiliu. Dėkui. Viso. Visą geriausią.